ką, labutis, tai šiaip savaitgaliais, sakiau, nefilmuosiu, pasiliksiu laiką savo, bet kadangi nuvarėm pasidaryti didelį shoppingą, nes jau kažkaip senokai buvom darę tokį dalyką, kad didelį tą tokį shoppingą pasidaryti, tai rekordinę sumą kol kas sumokėjau už savaitinį tą tokį shoppinimąsi, kaip savaitinį. Vis tiek didelė dalis, ką mes nusipirkam, lieka ir ilgalaikiai perspektyvai. Tai galvoju padarysiu tokį kaip Maximos shopping haul. Žodžiu, ką mes pastoviai perkam, dažniausiai valgom, ką mėgstam ir taip toliau panašiai. Ir kokių perliukų užtaikiau. Tai va, didelis stalas paruoštas. Va, kiek visko mes čia šiandien prisipirkę esam. Vandenukas, aišku. Va, mano mėgstamiausias vanduo. Žiauriai mėgstu. Beveik negeriu jokio kito išskyrus šitą arba dar Unikos gazuotą vandenį. Tai va. Tai, žodžiu, norėjom atsinaujinti vonioje viršui kilimėlius. Tai buvo su nuolaida, žiūrėk, atsakytinsiu, už tą sumokėjom. Už tualeto ir vonios kilimėlį. Tai žiauriai džiaugiamės užtaikę. Aišku, visą mes čia bandaniukų, visą laiką kiaušinių porą dėžučių pasiemam. Mano vyras tokius vytintus mėgsta. Aišku, aš be šitų dalykų irgi negaliu, taip išeina. Mano mėgstami makaronai, mes visą laiką perkam tik tokius makaronus. Tai iš šitos serijos arba tokius raiktelius, arba yra penne pasta, arba spagečiai. Tai makaronai visą laiką pas mane būna gluten free. Tai va. Aliejų visą laiką alyvuogių perkam šitą. Taip, dabar įprasti visą laiką vietos, kur ką padėti. Šiukšlių maišiukai. Dabar užtaikėm akciją, buvo €1,5. Va, muilas, tai mes tokius 3 pasiėmėm. Dar va, šitokį ir šitokį. Tada mėgstamos dešrelės, kartais mėgstu pasilepiant su šitom. Skaniaišiai pasidaryti kokius varapukus, blinukus su sūriu, pavyzdžiui, lietinius, arba šiaip ant greičio kažką tai išsivirt. Va, vis taka be laktozė. Sviestą va tokį perku kepiniam. Coconut milk. Toks širpienas, bet vat padažam kažkokiem tokiem vat šlapiem, vat va šitą aš naudoju. Visą laiką. Tai va visą laiką tuną šitą perkam. Sūris, va, be laktozės. Tai va. To ir tau irgi labai įdomu. Taip. Paskui mūsų mėgstamas, mano labiausiai mėgstamas su muštiniam, tai ta krūtinėlė. Čia vištienos filė. Čia yra patai padažas, kurį naudojau savo praeitam vienam tokiam recepte, kurio aš dar nežinau, ar turbūt dar nepasidalinau su jumis, bet labai skanus padažas. Ir nebūtinai daryti palei šitą receptą, galima naudoti ir ar su ryžiais, ar su makaronės, kad ir kaip ten patys mėgstat, bet žiauriai skanus padažas. Toliau pasukau varškytę, prisipirkau kelių rūšių. Užtaikėm irgi gerą akciją ant Ekodentos šitos pastos juodos. Kalakutienos kumpis, žirneliai. Čia mes su vyru sakėm, šiandien pasitreitinsim, kadangi žiauriai geras oras, tai pasidarysim kokteiliukų. Tai va, baklažanas, aišku. Šiaip nieko gero nebuvo Maxima iš daržovių, nei ten buvo biškelį, bet, pavyzdžiui, morkų tai išviša labai blogos, tai net nepirkau. Nusipirkau šitų pabandyti, kažką naujo gal sugalvosiu kokį receptuką. Agurkas, aišku. O dar vienas padažas, dar viena pasta. Maišeliai, dideli maišeliai, dar vienas tunos. Dar maišelių. O dar šitos labai mėgstu.
ekologiškas jogurtas be laktozės su braškėm, su mėlynėm, o dar pasiėmiau. Tai aš mėgstu iš tikrųjų blynus kepti su jogurtais šitais. Tai tokie purus labai gaunasi. Tai, pavyzdžiui, kas daro su kefyru, pavyzdžiui, kokius nors blynus, tai aš darau su tokiu jogurtu. Raiskeikai. Nu va, salota. Vienas bananas mėtosi. Nu va, dar viena pasukau varškytę su vyšniom. Tortila. Vyniuotainis, va, vyras pasiėmė. Sakė, labai skanus buvo. Toks pat, kaip anakart pirkai šitas? Jo, sakė, va, tas pats. Pomidoriukai. Ai, nu, čia vyrai. Kaip visada 101, ar ne? Mėgstamos mūsų saulėgrąžos, bet saulėgrąžų mes gyventi negalim, bet kai pamačiau, kad jų kaina gerokai šoktelėjo dabar, tai nežinau, gal ir nebepirksim. O gal ir pirksim, nežinau. Vėl varškytė, nu čia sakau, jau prisipirkom, tai keliom savaitėm, aš taip įsivaizduoju. Perkam toriukai pagriaužtų tokius kauliukus visą laiką, šiaip visą laiką bandydavom rasti kaulų didelių, kur tokių iš ūkininkų gal, bet nelabai eina rasti, tai nuperkam bent tokių, žiūrim, kad būtų kuo mėsingesnė. Tai va, duodam jam pagriaužti. Čia šlaunelio mėsa be odos, labai mėgstu iš tikrųjų su jais daryti. Lašišos, irgi užtaikiau akciją dabar, belen kokią akciją lašišai Maksimai. Va, mūsų mėgstamas fries. Taip, šitos labai mėgstam, viso grūdo duonelės, tai va pasidarom ar su muštinuku, ar vyras dabar į darbą, ar pats va darbą grikių tokių trapučių paėmiau. Kiaušiniai, aišku. Va, mūsų mažutai. Mes perkam, pavyzdžiui, va tik tokį kristalinį kraiką. Visiškai absoliučiai sugeria drėgmę ir kvapą. Nėra jokio kvapo iš vis, ta prasme. Ant kiek gerumo yra vat, šitie kraikai, tai šakės. Nu, yra jau visokių ten spalvų, ir ružavas pakelis, ir violetinis ant su levandom kažkoks. Ir tokšik, ar tokį paėmėm, bet tikrai vieni geriausių. Aišku, jie labai garsus, tai kai ten pradeda turkštis tam savo įlindusi į tą savo uždarą dėžutę, tai vidurį nakties gali ir pažadinti, tai kažkur toliau turi būti. Tai va, tai žiūrėk, ai va, dar norėjau parodyti, nu, aišku, arbata žalia, aš be žalios arbatos negyvenu. Toliau faršas vištienos. Dar vienas vištienos faršas. Aš nevalgau mėsos, tai pas mane visada rasit daug vištienos, kalakutienos arba žuvies. Tai va tik tokius ir tą valgom. Ir užtaikėm irgi akcijikių. Nusipirkom stiklinių. Mums labai reikėjo tokių didelių stiklinių kokteiliukam ar sultam ar dar kažkam, jeigu svečiai ateitų ar ką, ir mes nelabai turėdavom tokių, tai va tokios fainos, storos, tokios, nu labai fainiai tokios turėtų būti. Nu, tai jau labai patenkinti, tai jau užbandysim su šituo. Neužcenzūrins manęs, tikiuosi. Ir nusipirkom dar tokių stiklinių irgi. Kadangi mano vyras mėgsta viskį, tai va. Tai pavyzdžiui, dabar šitos 6 taurės buvo su ačiū kortele 14 eurų. Šitas sumokėjom 6 eurus su centais, man atrodo. Tai sakyčiau, visai neblogai. Tai va. Nu ir kaip ir, dar parodysiu. Nu, čia skanukai torai, į dresūrą. Dar kažkur buvo dar vieni skanukai, bet jau kažkur labai nusigrūdė. Buvom dar Eurovaistiniai, tai žodžiu nusipirkau pabandyti šitą. Labai mačiau, deklamuoja per tas visas reklamas, tai aš nežinau, ar jis kažką tai čia darys ar ne. Realiai prie kasos paėmiau paskutiniu metu. Šitas mūsų labai mėgstamas burnos skystis, žiauriai gaivus, ne per stiprus. Toks refreshinantis, tai labai patinka. Tai mačiau ir Maksimai buvo nuolaidos, ir Eurovaistiniai dabar buvo nuolaidos.
Ir nusipirkau savo šitą dėl savo sąnariukų. Tai va, kolagenas, gliukozaminas, kalcium, vitaminas C. Pabandysiu pirmą kartą. Buvo nuolaida pusę kaino, šiaip 50 eurų kainuoja. Aš nusipirkau dabar jį už 24. Taip, tai noriu pasižiūrėti pati, kas čia yra. Kadangi pas mane biškis su sąnariukais yra problemyčių. Ir pas mane visokių yra kūno skausmų, nežinau, skauda rankas, kojas, sąnarius, tai nežinau. Tokia paketėlė, čia matai, kaip suprantu, čia yra milteliai, tai turbūt reikės miltelius į vandenį ir turbūt išgerti. Reiks pasižiūrėti, tai va, nusipirkau šitų. Savo kauleliams ir sąnariukams nusipirkau Smart Hit Ferrum. Čia geležis yra labai stiprus. Aš šį prieš tai irgi gėriau, nes pas mane buvo feritinas nukritęs ganėtinai daug ir man liepė atsistatyti gydytoją. Tai buvau paskutinį mėnesį visai apleidus vitaminų vartojimą, niekaip nenusipirkau. Tai pagaliau nusipirkau, ačiū Dievui. Čia pasiėmė vyras, nes naujam darbė sakė labai daug fiziškai dirba, tai sakė pabandys, gal jam šiek tiek padės, energijos gal kokios daugiau dadės. Tai va, tai mūsų vaistinės krepšelis, žiūrėk, iš visų nuolaidų kem 502, o pats krepšelis, kiek aš čia sumokėjau. Sumokėjau 82,51 aš savo vaistinės pirkinius, o už visą šitą gėrį ant stalo. Tai kaip juokauju, mūsų čekiai kas kart gaunasi ilgesnį ir ilgesnį. Tai kaip tokį savaitinį shoppingą padarius, sumokėjom daugiausiai kiek ever. Pavyzdžiui, būna Bali ir visa kita, tai suprantama. Kelionė ir panašiai, ten gali išleisti, ten pinigų, ten belenkiek. O čia, 233 eurų sumokėjau už šitą visą kalną visko. Tai va, galvoju, viską parodžiau, aš taip jaučiu. Šiandien tas, bet iš tikrųjų labai daug ir nusipirkom, tikrai. Jezu, kiek tų maišų ir sakau, ir tas kilimėlis, ir stiklinės, ir alkoholis daug kainavo, tai vienu žodžiu, iš tikrųjų smagiai praleidom dieną šiandieną, dar buvom Decathlone, norėjau nusipirkti tam tikrų dalykų sportavimui, nes buvau pas kineziterapeutą, gydytoją, kuris man ten visokių pratimų parodė ir visą kitą, kaip man savo reikėtų padėti dėl savo visų tų skausmų ir rankų skausmų. Šiandien žiauriai daug darbų nusidirbom, nusiravėjom darželį su vyru. Kaip gražiai, kolektyviškai greitai nusiravėjom abudu. Dabar jau ir matosi, kad kažkas auga. Toras čia neišlaužia mūsų gėlyčių. O dabar galėsime įsėti, susiruošti ir varyti į miegą. Atėjau pažiūrėti savo darželį, čia nieko gero nesimato. Dar kokios vagytės. Čia pas manęs tokios storas nenuės, o čia kaip pridygo. Opa. Kaip gerai. Jisai jau ilsisi su toriuku. Mes darželės abudu nusiravėjom visas tas žolės. Namus susitvarkėm. Tai namus susitvarkėm, vienu žodžiu, išsiplovėm, kaip sakant, tai labai reikėjo tos generalinės tokios tvarkos. Tai kolektyviškai viską pasidarėm, tada nuvažiavom į miestą, pavalgėm, nuvarėm Decathlone, Decathlone nieko neradau, ką man reikėjo. Tai, žodžiu, nežinau, reikės ieškoti kažkur tai kitur, arba
Arba užsakinėti kokiam šeinę, nes ant bairio, karočią, įmečiau nuotrauką daikto, kurį man reikia nusipirkti ir šeinė pasirodo išmetė jį. Vau, galvoju, ir jis kainavo tik 3 eurai. Tai žodžiu, jaučiu reikės kai kartą pasėdėti ir išeina užsisakyti sportui, ten visokių tokių dalykų, ten visko pilna, tai aš jaučiu pasėdėsiu kokią dieną ir užsisakysiu, nežinau, ar tai bus šį mėnesį ar kitą mėnesį. Nežinau, žiūrėsiu, iš tikrųjų žiauriai daug dabar išsileidam ir kitą mėnesį planuoju pirkti mašiną, tai reikia truputėlį pasitaupyti, kiekvienas euras dabar yra labai svarbus, tai vienu žodžiu žiūrėsim, bet jo, reikės būtinai pasižiūrėti jaučiu šeinę. Arba Temu turbūt irgi bus, bet ten jaučiu tos pačios panašios kainos, tai aš nežinau, ar ten bus kažkoks skirtumas, ar aš iš ten užsisakinėsiu. Tai va, ir jo, tai nuvarėm, kur buvom Decathlone pavalgyti, Akropolį paslėptus receptus nuvarėm, žiauriai skaniai pavalgėm, paskui nuvarėm į Maximą, mes visą Klaipėdoj Bigo Maximą išopinamės, tai ten jau viską žinom, kiekvieną kampelį jau tikslingai apeinam palei schemą ir žodžiu apsiperkam. Tai va taip ir gavos, kad eini, aikžė gal tarė, tiesiog kaip uždėjom ant to viso kilimo prie kasos, galvoju, eik savo, turbūt be 300 neišeisim, bet 233, aš 300 ir sumokėjau šiandieną, nes ir vaistinė, ir tas, tai jo, tai taip ir gaunasi. Tai ką, gerai, dabar eisim, žodžiu, viską greitai einu susidėti, tada su vyru pasidarysim turbūt po kokteiliuką ir varysim čilinti į lauką. Atsisėsim, reikia pailsėti, pabūt biškį dviese, kartu savo laiko atrast, nes mes darbo dienom beveik nesimatom, kadangi jis dirba anksti ryte, o aš dirbu vakare, vienu žodžiu, tai va. Tai varysim, pačilinsim, pabūsim ir viskas. Toks labai greitas video šiandieną, toks visai kitoks, tai Maximo shoppingas su manimi. Ir toks visi daro kažkokius ten Temu, Sheino haulus ar ten kažkoks prabangius, o čia šį kartą buvo iš paprastos žmogiškosios pusės, paprastas buitekas, kas dažniausiai pas mumis būna pirkinių krepšelėje, ką mes daugiausiai perkam, kokius perliukus mes užsigaudam, nusiperkam savo, ką mes labiausiai mėgstam, tai va, tai štai toks mūsų tas pirkinių krepšelis. Tai va, tai o ką jūs dažniausiai perkat, kokias parduotuvės labiausiai mėgstat prekintis, kur jums geriausias kainos ir kokybės santykis, pasidalinkit. Jo, tai va, tai tiek, tai gero jums vakariuko, ar dienos, ar ryto, nežinau, kada jūs žiūrite šį video. Buvo smagu greitai susitikti su jumis ir siunčiu daug meilės ir apkabinimų ir bučks, ačiū, kad žiūrėt.